Tik Lietuva, na, turėdama ganėtinai nemažai vakcinų, dar ir kitų, vis tik būtent dar vieną vakciną įsigijo. Tai iš tiesų sprendimas įsigyti skirtingo profilio vakcinas jau buvo priimtas dar prieš užregistruojant bet kurią vakciną. Ir tas sprendimas ir strategija turėti skirtingų profilių vakcinas nesikeičia ir dabar. Ir galutinai jau sprendžiant dėl galutinio kiekio įsigijimo buvo nuspręsta šią vakciną vis tik pirkti būtent dėl to, nes Novavax vakcina, kuo neskiriasi nuo kitų vakcinų, tai yra tai, kad šios vakcinos pasveikimo mechanizmas ir ta technologija yra senai žinoma ir gerai ištyrinėta, dėl to buvo nuspręsta, kad siekiant atliepti kai kurių gyventojų lūkesčius, turėti galimybę pasiskiepyti šią vakciną Lietuvoje, nes kai kurie gyventojai žinom, kad laukia būtent šios vakcinos, buvo tam ir nuspręsta ją įsigyti ir gyventojams tokią galimybę suteikti. Kiek iš viso dabar yra įsigyta ir kada gali ši vakcina jau pasiekti vakcinavimo įvairias vietas? Tai pagal sutartį šios vakcinos Lietuva įsigijo truputį daugiau negu 300 tūkstančių ir šį pirmadienį Lietuva pasiekė pirmoji vakcinos siunta 45 tūkstančiai vakcinos dozių ir artimiausių laikų penktadienį, pirmadienį ši vakcina pasieks visas skiepijančias įstaigas, kurios šią vakciną užsakė ir tada atitinkamai jau nuo šio penktadienio kai kuriuose savivaldybėse, kitose savivaldybėse nuo kitos savaitės bus galima užsiregistruoti ir pasiskiepyti. Jūsų dabar duomenimis, ar labai sparčiai krenta dabar skiepimosi tempai, ar tai nematot kažkokį pavojų jau, ar tai vis tik galima buvo tikėtis? Iš tiesų matom, kad skiepimo tempai krenta labai drastiškai, dabar to kritimo gal tokio jau nėra, nes iš tiesų skiepija mažai, tai tie tempai stabilizavosi, per savaitę sunaudojama apie 5 tūkstančius, truputį daugiau negu 5 tūkstančius vakcinos dozių ir jau kelias savaitės tokios tendencijos prieš tai. Tie skaičiai buvo 10-20 kartų didesni, kai per savaitę sunaudodavom ir 100 tūkstančių vakcinos dozių. Ir kiek dabar vertinam tos tempus, manom, kad jie panašus ir išsilaikys, nes jau žemiau nukristi nelabai yra ir kur. Galbūt prieš vasarą gyventojams planuojant keliones atostogas atsiras poreikis kai kuriems asmenims pasiskiepyti tam, kad tiesiog būtų patogiau keliauti. Lietuva pasiekė ir naujas vaistinis preparatas skirtas COVID-19 liga sergantiems pacientams gydyti. Sakykite, kuo jisai išskirtinis, koks tai yra vaistas? Naujai registruotas vaistinis preparatas skirtas gydyti COVID-19 ligai yra antikūnų preparatas, jau vien iš veikliosios medžiagos pavadinimo mes tą galim nuspėti, tai yra sotrovimabas ir ta galūnė mums, kaip specialistams, jau leidžia suprasti, kad tai yra antikūnų preparatas. Na ir šis antikūnų preparatas yra skirtas gydyti COVID-19 ligai tik stacionare, tai yra leidžiamasis vaistinis preparatas. Daugiau orientuotas yra į rizikos grupės pacientus, kuriems yra pavojus sirgti sunkesne COVID-19 liga. Ir tas vaistinis preparatas iš esmės yra skirtas dar toje situacijoje, kai liga nėra sunki, tai yra, kai nėra deguonies poreikio. Sakykite, aš vis daugiau apie vaistus, kurie yra registruoti nuo COVID-o, aš teisingai suprantu, kad vis jie labiau yra skirti būtent gydyti stacionare. Tai nėra tas vaistas, kad ir su receptu nu į vaistinę nusiperku ir geriu tabletes namuose, ar ne? Na, yra ir toks vaistas. Vienas geriamasis vaistas taip pat jau yra užregistruotas ir vėlgi jis yra skirtas vartoti pacientams, kurie turi riziką sirgti sunkia liga. Na, ir tą vaistą turbūt būtų galima vartoti namuose, dar esant nesunkiai ligos formai, bet gydytojas turėtų jį išrašyti ir įvertinti, ar tikrai tam žmogui to vaisto reikia.